Gerai, tai šiandien turim tokį spotą, einam arčiau spoto. Labai geras reilas, labai geras platus kiteris. Ir ant šito reilo galima ir like this, ir like that, ir that, ir nugriūt. Like that, like this, ir nusileist, ir nuvažiuot. Tai va tokį šiandien spotą turim. Labai geras spotas. Nu, perfektu. Važiavom pašerti į Justus, temperatūra yra apie 0 laipsnių. Labai stragdinom iš pradžio su greičiu, nei vanduo, nei druska nepadėjo, bet kažkaip vėliau prasivažinėjom, atsirado to greičio. Išėjom žiūrėjai daug triukų, naujų triukų, pirmą kartą iš vis gatvėje pamėginau backflip pretzel 270. Žiūrėjai gerai, aišku, viskas pasibaigė. Esam policijos išvaryti iš spoto ir varom į kitą spotą. Turėjom puikų savaitgalį, visą savaitgalį buvo minus 20, bet vėl nebijojom išlysti gatves. Šiandien padarėm du kinkus, abu su natūraliu įsibėgėjimu, tik tai antras biškį ilgokas buvo, tai mažokų šotų turim. Pirmam spotė hebra, pusė hebros atsirašė, triukus padarė gal, nežinau, per pusę valandos, o mes likom dar valandėlį pašerti. Tai užupį užskaitam, grįšim tikrai tenai. Buvo baisiai gerai sutariam su žmonėm ir visi žmonės labai labai laimingi mum leido daryti, kadangi viskas po savęs sutvarkom. Nesam vandalai kažkokie ir jeigu pamatysit mūsų miestą, žinokit, kad viskas bus sutvarkyta po mūsų. Davai, Artika! Suki! Oi, gerai! Juk, geri bandymai, kevas! Uždarom šitą sesiją, Enderį! Mes nevykėliai tiesiog, nes...